chill vibas pas mane. Visiškai. Visiškai chill vaibelis. Visi chillina. Atsipūtę, maudosi. Tai va vakar susipažinau su tuo vyru, kur jo žmona. Po to čia dar viena šeimyna, su kuria po to pasigrojom gitarą. Tai tas vyrukas šiandien man uždėjo kraut powerbankus. Mano powerbankas dar vienas krauvėsi čia nais. Dabar jau krauna mano laptopėlį. Žodžiu, o ta moteris su vaiku, tai padės man gauti parašiuką, nes tenais yra kavinė. Tai iš kavinės gausiu parašą. Popieris išdžiūvo, jau gerai, pilnai. Viskas čiki. Net nelabai tas išblokimas matosi. Tai va, fainai. Prasidėjo diena. Aš dar nusimaudysiu, čia yra toks dušiukas. Tai sakė, čia tas kempingas visas yra free. Ten gali atvaryti su kempingu, pasistatyti, polisiauti. Jokių mokesčių, net receptiono nėra, jokios nieko. Tiesiog va, vieta, aikštelės ir čia nais, jeigu tokia open space zona, tai va, austrai suvažiavę, kas iš tolimesnių kelionių čia polisiauja, kas vietiniai, tai ir aš apsimuturavęs, užkariavau pusę žemės, jau baigiu viską apsipakuot, apsidžiovint. Jo, tokia ta kasdienybė. Dar pasidariau papildomai tokį 2 metrų šniūrą, kad kartais tiesiog vietoj to, kad baidarė traukta ant kranto ir kažkur reikėtų man paeiti, kartais būna, kur galima prisikabinti ją, bet aš tiesiog neturiu priekyje nieko prikabinamo, nu, išskyrus tą mano ilgą šniūrą, kurį kabinu ant nakties. Tokį poros metrų pasidariau su karabinu, tai jeigu ten kokia būna laiptukai, paeiti, prisikabinė ir viskas. Ten tos bangos tegul teliskuoja tą baidarę. Tai čia nais paeisiu dar kokį 100-200 metrų šito keliu ir išeisiu į dar vieną rampą ir nusileisiu jau vėl į vandenį ir įplauksiu į Dunojų. Nu viskas. Atsisveikinau su visais austrais. Dar tos mamos vaikams daviau batonėlių. Žiūriu, kad atkapščiau dar visą cielą dėžę batonėlių nuo Kauno. Tai vaikus pavaišinau. Ir panašu, kad vėl šiandien lis, nors turėjo nelyt. Tai žodžiu, reik greičiau merkt baidarį į vandenį. Nes betraukiant ją ir lietus užkluptų, tai būtų nemalonu. Tai viską pasikroviu, prisipildžiau vandens. Beveik viską pasikroviu. Tai toksai turiningas rytas, nors jau pusė pirmos. Bet aš panašiai tokiu laiku visą laiką išjudu. Nes vlogas, kol įkelia, kol susiruoši, užtrunka. Tai va, žodžiu, ta moteris, kur rodžiau prieš tai, su trim vaikais, padėjo man gauti parašą iš tos kavinukės, uždėjo štampą, viskas čiki piki, tai dabar jau du lapų išpildyti. Tai na, jau 7 metus keliauja su savo vaikais, nes už 3 vaikus nuo kiekvieno vaiko gauna pašalpą, kaip Austrijos pilietė. Tai sako, aš tai jau 7 metus su tokiu hipsteriniu furgoniuku, keliauja po šalis, po pasaulį, bet sako viskas, jau šiais metais, nu, jau kažką pradės dirbti jinai. Gal dėl to, kad vaikai kažkur jau į mokyklą, nes, kaip suprantu, ne vienas į darželį kaip ir neėjo, užaugo ant ratų. Tokia va, smagi istorija, kai parodo, kad kiek daug skirtingų yra žmonių. Tai jo, va tada jinai tenais vakar vakare ir grojo su gitarą, žiauri gerai grojo. Aš biškį irgi pagrojau. O dabar į trasą laukia
ilgesnę distanciją be šliuzų, be užtvankos, tai tas gerai. Gal bus daugiau srovės. Ir gal nelis po paraliais. Ar lis. Nežinau. Būtų gerai, kad nelytų. Bet vėjas duoda ženklą, kad manau neišvengsiu aš lietučio. Štai ir Melk miestas. Kažkas šiaip komentaruose rašė, kad labai gražus miestas ir verta aplankyti, bet lemba. Man iki joje tai tikrai čia šmotas yra, nes ne pro miesto centrą teka. Ir čia kažkur ją palikta baidarė, nu taip nelabai. Plius tik išplaukiau. Nu tai Melkė iki kito karto. Man reikia į tą kruizą nesimušti. Sakė, šita pilis priklauso vienam žmogui. Normaliai, ką? Kur gyveni? Ai, ant kranto. Kur gyveni? Kokioj trubeliai? Ne, pili. Vienam žmogeliui, sakė, priklauso. Normaliai, čia įsikūręs. Net ir čia kažkokie langiukai. Žodžiu. Turi mėgamųjų. O čia kaiminėlis. Turbūt su kuriuo pešasi sekmaninis, kad per garsį žolę pjauna. Nu. Čia gal pilių kvartalas koks nors. Kaip būna kotežų gyvenamųjų namų, tai čia pilių kvartalėlis. Kaip Bali, ryžių plantacijos. Slėniai užsodinti kažkuom, gal bulbom kokiom. Priplaukiau šiuos metus 2020. Mersiukas pas kapitoną. Not bad. O čia vien terasos.
Ne, čionais ne Bali. Čia Austrija. Šiaip tikrai įspūdingai atrodo. Skardžiai atsiveria. Gerai atrodo. Dar tie. Grinai kaip Bali. Terasos. Ir jų labai daug, labai daug. Tik nežinau, ką čia jie augina. Sunku pasakyti. Ne, abejojo ryžius. Tai pagalvojau, visai gera vietčiukė man sustoti ir pietų. Ant to paties akmens atsisėdau, nuo kurio pakėlio droną. Biškį daugiau turistų pasirodo. Bet, ta prasme, trumpų distancijų, neilgų. Ilgų distancijų, kad apsimuturavę daiktais dar ne vieno nesutikau jau daugiau negu per mėnesį. Jo. Aišku, gal čia korona turi tą padarius, nes kažkaip galvo daugiau į tą juodą jūrą plaukę žmonių. Kol kas nesutikau. Nu ir ką, bičiuliai? Uhuhuhuhu! 2000. Tai reiškia, kad mano sąskaitoje jau 800 km, o iki Juodosios jūros liko 2000 km. Nice! Stiprus žingsnis. Bum! Jėga! 800 kilų? Neblogai, neblogai. 2000 jau toksai apvalesnis skaičius. Po truputį. Manau, už 2 dienų dar pasieksiu vieną. 2-3 dienos jo. Ir po to jau ką labai greitai. Slovakija. 800 kilų per 26 dienas. Ne per daugiau. Maišau. Šiandien 26. Per mėnesį ir 3 dienas. Neblogai. Nu ką, dabar laukiam, kada surinksi 1000. O 1400 bus pusiaukelė. Tai manau mėnesio pabaigoj. Ir ne šio mėnesio. Rugpjūčio pabaigoj bus pusiaukelė. Nu ir štai, visai šalia čia radau tokį jachtklubelį, visai mažytį. Apėjau teritoriją. Viskas užrakinta, nieko nėra. Iš teritorijos taip pat neišvažiuosi, tai matomai, čia kas tik gali išvažiuoti, tai jachtų savininkai ir kas dabar dar plaukėja. Tai jaučiu, nusimėsiu palapinę čia nais po tais berželiais. Žiūri, faina vieta. Gal čia labai kas niekas nepyks. O tiesą sakant, uždėjau saulės panelis krauti. O baidarį jaučiu pastumsiu biškį tuos krūmus, kad jeigu kažkas norėtų išsitraukti arba nusileisti baltį, jachtą, tai netrukdyčiau su savo Titaniku. Tai va, jau 7 vakaro, biškį anksčiau, bet pabandysiu anksčiau ir nueit miegot. Ir to anksčiau pradėti dieną ir gal po ryt pasieksiu vieną. Pasižiūrėjau kilometražą, tai jeigu ir to gerai pavarysiu, tai po ryt kaip ir turėčiau pasiekti vieną. Tai žiūrėsim. Nes orai dabar bus visai kaip ir nieko. Nu, šiandien biški palinojo, bet turėjo daugiau lytai. Iš dalies pasisekė. Reik traukti daiktus. Na štai, sėkmingai įsikūriau. Šiaip tai faina, kad po berželių tai jaučiasi tokia sausa žemė, tokia maloniai sausa, nešlapia, jokios drėgmės.
Šiaip tai visą laiką stengiuosi po medžiu statyti, nes per naktį anksti ryte rasa nenukrenta. Tai iš dalies po medžiais visą laiką būna sausiau. Ta jau aš naudojau ir Skandinavijoje kaimynių dviratį Olandijoje. Jo, Olandijoje buvo daug drėgmės, nors ten šiaip tas vandens lygis yra labai aukštas, ten realiai nulinė altitudė visur. Tai labai jausdavosi, tai tokia drėgmė, neteini kažkokiais parkais, kojos minga, tai surandi kokį medį, tai iš karto aplink medį yra sausiau. Ir ryte visą laiką būna sausiau, tai dabar irgi taip maloniai. Bet nuo beržo pradėjo kažkokie vabaliukai kristi tūkstančiais. Ypač kažkaip iš vidaus padavė. Daug, daug čionais jų. Priviso. Nu jo, geriau, kad man čia į vidų labai nelystų. Va tokie vabaliukai. Kažkokie biržiniai. Nu, šiaip dabar gaunu daug klausimų ir dabar iš paskutiniųjų labai daug neatsakau. Sorry, kad taip praskipnu, tik širdelę sudėdu, nes kartais ir būna daug pasikartojančių, bet taip keliu užkliuvo čia iš paskutinių vlogų, tai buvo klausimai dėl mazolių, dėl savijautos, dėl mitybos, dėl irklo, tai taip trumpai. Ką aš žinau, savijauta gera, atkaliau truputį techniką, kaip irkluoti taisyklingiau, tai pečių skausmo visiškai nėra, nesvarbu bet kokią dieną, gal dar kažkiek duoda papildai tas, tai savijauta viskas ok. Nei va kas jautėsi, tai kai tada su Rimu ir Saulium haikinom ir biškį mynėm dviratį, tai vis tiek kelienis, toks kažkoks diskomfortas, kažkas dar ten atrodo vyksta ten lenkimo momente. Tai va dar tas yra nuo Skandinavijos, ta tokia, nežinau kas ten, ne trauma. Bet šiaip kas liečia viršutinę kūno dalį, kur ir dirba dabar visą laiką, tai viskas ok. Tai tuo patenkintas. Jo, labai kažkaip žmonės klausinė dėl mazolių, ar čia pūslių nėra, panašiai. Ir Nemuno kelionė nebuvo, ir šitoje kelionė nebuvo. Tai dabar šitie mazoliai visą laiką pas mane. Dabar pasidarė čianais tokie gan kietoki mazoliai ant abiejų rankų. Tai bet pūslių nebuvo, iš karto pradėjo darytis tie mazoliai. Ir viskas. Tai jokio skausmo, nesvarbu kiek rikluoju, mažiau, daugiau, irgi. Tai rankos gerai, mazolį gerai, sveikata gerai, savijauta gerai. A, dar dėl mitybos. Jo, kažkas ten rašė, troškintos daržovės garuose valgau, jo, reikėtų valgyti. Ne, o šiaip tai, aš nežinau, kodėl taip žmonės labai nuvertina tos konservus šildytus ant ugnies. Aš tai taip laikyčiau visai, dar sąlyginai neblogas tas maistas. Nu, taip, ten gal nėra pats geriausias, bet šiltas, ten tų visų medžiagų kaip ir gauni, aišku, biškį ir chemijos gauni, biškį ir šūdo gauni, bet tikrai nėra taip blogai, ten tie guminukai, snikeriai, kažkaip dabar šitoje kelionėje mažiau aš valgau, dar turiu pilną batonėlių čitlės savo rėmėjų, dar tų jodų turiu, dar snikerių pilno turiu, kažkaip labiau norisi gertyti, va, kokios saldesnio gėrimo norisi, va, Sprite, Fantos, gal ant to ant skyšio jaučiasi to saldumo. O daugiau tai ką, nu, košės, va, stengiasi košę vižinę su uogienė rytais, tada pietus vakarienė konservai nugnies, košė su uogienė. Nu ir taip, ką dar pavyksta, kartais va kokių vaisių nusiperki dar kažkur iš kažkur gauni. Obuoliai, bananai, labai paprastai, bet jaučiu, kad irgi normaliai užtenka. Ne kažkokio išsekimo nėra, tai vadinasi, kaip ir dar nėra to didelio kalorijų deficito. Po to dar klausimų gavau dėl baidarės dugno, dėl irklo. Tai baidarės dugno taip ir nežiūrėjau, manau ir nežiūrėsiu, nes dabar kaip ir Dunojus ilgas, platus, gilus, trauktis beveik niekur nereikia, tai jau kaip ir tas dugnas beveik niekur nesigadina, tai
net ir tingiu, aš apverstą baidarį ir žiūrėt. Savo pasakiau, kad apversiu užbaigęs kelionę ir pažiūrėsim, kiek ten aš jos nudrožiau to dugno. Irklas, viskas gerai, dirba puikiai, nežinau, tų pabraižimų, nu, yra minimali, bet saliginai aš jį gan saugau. Nėra tų tokių situacijų, kad nuo kranto ten su tuo irklu, kaip anksčiau pripratęs būdavai ten su ta vistos paprastu irkliuku, to, kur ten žmogų užmušt gali, ten varai iš visų jėgų. Su šitu to nedarau, vis tiek 60% karbonas, tai reikia jį saugoti, tai jau jeigu reik pastumti, tai ten labai labai minimaliai, tai kažkaip tų subraižimų irgi nelabai yra, tarnauja gerai, tikėkimės ir atitarnaus iki pat finišo. Tai jo, šiaip dar ten daug klausimų jūsų gaunu, ačiū už klausimus, bet ta prasme jau man atsakinėti, tai jau visiškas no time ir patingi ir panašiai. Tai, nu, vis ateityje stengsiuosi va kokiu atsakymu integruoti į vlogą, man žymiai paprasčiau, negu ten spaudinėti. Plius pastebėjau, kad va telefonas tai pradėjo gan stipriai ryt, nu, energiją. Dabar pasižiūrėjau, mano tas baterijos, baterija yra 89% likusios tos, nežinau, tvirties, tai žodžiu, 11% sunaudota. Čianais per metus ir 2 mėnesius, jo. Tas naudingumas 89%, pas mane iPhone 6S Max'as, tai kažkaip tai jaučiasi, kad, nu, ryja. Man realiai dienai reikia 200% baterijos, tai aš turiu 2 kartus pilnai užkrauti dienai, kad viską sufunkcionuoti ir vlogai kelti ir atrašyti ir kažką dar paveikti ir nu jo, tai ryja baterijos, tai va powerbankelį šiandien kraunasi pas mane į trasą. Bet jau kai ateis tas laikas, kai saulės bus nedaug ir bus triuka elektros, tai manau stipriau pribosiu telefoną, dabar kol kas dar sauleidžiu. Tai va, tiek žinių, tiek naujienų. Einu jaučiu, dar pačilinsiu, kažką pavalgysiu, dar vakarienės kaip ir nenoriu valgyti. Susimontuosiu vlogą ir bandysim rytoj anksti keltis. Nu, tas anksti, tai turbūt 6. 5, tai nemanau, kad išeis atsikelti. Aišku, manau, prie to dar reikės pribręsti, kai pas mane dienos prasidės nuo 5 ryto. Manau, taip ir bus ateity, bet kol kas dar ne. Tai va, ačiū, kad prenumeruojat. Mūsų jau turbūt 52 tūkstančiai, tai wow, kosmosas, augat, labai malonu. O, praplaukė kateris. Jo, bangos, tai šiandien intensyvi diena, geras greitis buvo, gera srovė, daug kruizų, daug baržų, žodžiu, visi banguoja, paduoda, tai tokia gan saliginai. Visai temta diena buvo, bet įdomiai. Tu, bičiuliai, ką, ačiū, kad kartu buvot ir susimatysime rytoj. Čiau.